Pirmasis Audi gamintojo į rinką išleistas SUV tipo automobilis pasirodė dar 2005 metais. Ir tai, žinoma, buvo Audi Q7, dabar jau visiems puikiai pažįstamas ir daugelio mylimas modelis. Tai ne tik pirmasis, bet ir pats didžiausias Audi parduodamas SUV. Bet mes šiandien ne apie didžiausius, o apie mažiausius. Mažiausias Audi crossoveris vadinasi Q2, šiek tiek didesnis, šalia manęs esantis Q3, apie kurį šiandien ir pakalbėkim. Taigi, šalia manęs 2021 metais pagamintas Audi Q3. Po kapotu vos 1,5 litro darbinio tūrio benzinukas, generuojantis 150 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, bet žinoma, yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamos CO2 vos 150 gramų vienam kilometrui, vadinasi, taršos mokestis bus maždaug 40 eurų. Tai yra antroji modelio karta. Pirmoji karta pasirodė 2012 metais ir buvo gaminama iki 2018, kuomet ir pasirodė štai ši antroji karta. Jeigu jums patinka ir norite tokio automobilio naujo, iki šiol ją galite įsigyti naujų automobilių pardavimo vietose. Jeigu norite naudotą, užsukite į autoplius.lt. Ieškodami tokio automobilio, savo jį galėtume atrast su 9 skirtingais varikliais. Silpniausi – 2, tai 1,5 litro benzinas ir 2 litrų dyzelis, abu turės po 150 arklio galių. Galingiausi taip pat 2. 2 litrų turbininis benzinas su 245 arklio galiom ir, aišku, 1,4 litro darbinio tūrio benzinas kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema generuoja lygiai tiek pat 245 arklio galias. Na, o galingiausia versija su štai tokiu, maždaug štai tokiu kėbulu vadinsis RSQ3. Toks automobilis jau turės ne tik įspūdingai gražią apdailą, bet ir 2,5 litro darbinio tūrio benzininį turbininį variklį, generuojantį 400 arklio galių ir žinoma visų varomų ratų pavarą. Euro NCAP saugumo testuose modelis pasirodė taip pat puikiai. Ne tik pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, bet pasirodė puikiai apsaugodamas suaugusius viduje sėdinčius keleivius ir vaikus sėdinčius specializuotose kėdutėse. Plus labai labai kokybiškai veikiančios saugumo ir kontrolės sistemos. Automobilio kėbulas atrodo gan agresyvai, bet šiek tiek ir elegantiškai. Ko gero, labiausiai akis krenta viduryje esančios milžiniškos grotos šonuose, siauri žibintai su dienos ledais, dienos ledai įjungus posūkį labai labai gražiai pageltonuoja ir pradeda mirksėti, tampa posūkiu, ir man netgi labai gražiai atrodo štai čia esančios grotelės, kurios, na, neatlieka jokios kitos funkcijos, kaip tik tai atrodyti gražiai. Automobilio ilgis 4,5 metro, nėra jis toks ir ilgas, prošvaisa standartinė kompaktiniam crossoveriai 17 cm. Iš detalių tonuoti langai, originalus ratlankiai ir štai tokia, bent jau man pakankamai dailiai atrodanti apdaila apačioje. Ir ko gero štai čia yra vieta, kada turėčiau jums pasakyti, kad štai toks modelis gali turėti sportsback kėbulą, kokį matote šalia manęs, arba tiesiog būti įprastas SUV. Na, o gale nemažas spoileris su integruotu stop žibintu, taip pat siauri, taip pat lediniai, labai išraiškingi galiniai žibintai ir bent jau man labai labai tinkamoj vietoj sumontuoti atšvaitai. Dabar atsisėdom į saloną ir turim iš tikrųjų visiškai įprastą spalvų derinį, tai šviesios lubos, tamsi centrinė konsolė, tamsios sėdynės ir žinoma šiek tiek turim sidabrinės spalvos apdailų aplink ekraną. Štai čia bendras vaizdas toks modernus, bet tuo pačiu išlaikomas Audi minimalizmas, tai man sakyčiau čia labai patinka. Bet kokiu atveju mes turim pasižiūrėti į medžiagų kokybę. Tai pradėkim nuo vietų, kur dėdu alkūnės, na jos pakankamai minkštos, čia labai minkšta, kairiai pusiai truputėlį kiečiau, bet iš tikrųjų neblogai, kas man labai patiko, kad porą kiti galima prasilginti, pasikelti ir jis užsifiksuoja, taip turėsim patogią poziciją rankom ir visada vairą laikysim abiem rankom, kaip ir priklauso. Toliau, čia labai kietas plasmasis. Ir čia, oho, ir truputėlį juda. Atvirai pasakius, kaip išaudė, tai tikėjausi šiek tiek geresnės kokybės. Pažiūrėkim per vidurį. Na, čia viskas surinkta tikrai gerai. Dabar pereikim prie sėdynių. Jos neodinės, kaip dažnai sutinkamame apynaujame Audi automobilyje, bet iš tikrųjų labai patogios, pakankamai minkštos, bet atrodytų, kad ne per minkštos, labai puikiai prilaiko iš šonų tiek mano nugarą, tiek ir šlaunis, plus turim prailginimą kojom ir trupiniam, kas padaro sėdėjimą šiek tiek patogesniu. Sėdėjimo pozicija pakankamai aukšta, bet mano beje sėdynė vienintelė yra valdomo elektra, bet neturi atminties, bet sėdėjimo pozicija yra pakankamai aukšta ir ją galima dar labiau išsikelti į viršų iki
tokio lygio, kokio net nebereikia, tai manau, kad net labai mažas ar maža vairuotoja tikrai rastų patogią poziciją, plus abi sėdynės yra šildomos, neturiu kur kabinėtis, tik tai jeigu būtų ne vienas vairuotojas, ta atmintis labai praverstų. Perkim prie multimedijos, čia kaip dažnai apie Audi kalbant pasakysiu daug gerų dalykų, tai ekranas didelis, raiška puiki, veikimo greitis geras, viską rasti iš tikrųjų yra nesudėtinga, visos reikalingos funkcijos yra nuo Apple CarPlay iki Android Auto ar navigacijos, ar nu, praktiškai ko reikia čia tikrai rasit, ir jeigu reiktų kažkur prisikabinti ar žvelgti kažkokį tai minusą, jeigu jau reiktų, tai žvelgčiau tai, kad prijungus telefoną su Android Auto ar Apple CarPlay, navigacijos negalima persikelti į vairuotojo ekraną. Galima persikelti tik originalią paprastą navigaciją, bet čia minusas, jeigu jau ieškosim kur prisikabinti, ko gero tą navigaciją stebėti ir per čia jau nėra taip blogai. Galinė vaizdo kamera šiame automobilyje taip pat yra. Kokybė gera, rodomas per beveik visą ekraną, kitoje pusėje rodomo parkavimo jutiklių rodmenis, yra juostos, sukant vairą, tos juostos sukasi ir viskas. Klimato kontrolė mūsų išbandomame modelyje yra dviejų zonų. Valdymas vis dar nėra perkeltas nei į šį ekraną, nei į papildomą ekraną, kokį kartais sutinkam Audi automobiliuose. Jeigu norite jį pamatyti, spauskite ant nuorodos kampe. Iš esmės valdymas visiškai paprastas, du ratukai temperatūrai, ekranas per vidurį tik tai tikslinį informaciją įrodyti ir keletas valdymo mygtukų per vidurį. Čia beje taip pat slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai. Jeigu atkreiptume dėmesį, čia nėra sync mygtuko, vadinasi, nėra kaip ir mygtuko, kuris suvienodina abiejų zonų temperatūrą, bet jeigu mes paspaudžiam auto ir palaikom, temperatūra suvienodėja. Vairuotojo ekranas yra skaitmenis, galima pasidžiaugti, kad toks jis bus jau standartiniai modelio komplektacijai, vadinasi, kokį be nusipirksit, antros kartos Q3 rasit skaitmeninį vairuotojo ekraną. Taip pat nekartą esu sakęs, kad tai bene vienas geriausių skaitmeninių ekranų rinkoje, jis labai ryškus, labai greit veikia, duoda daug informacijos, yra keletas skirtingų vizualizacijų, bet daug iš tikrųjų ir nereikia, čia galima, kaip minėjau, persikelti navigacijos rodmenis, tai iš tikrųjų nelabai turiu kur prie to ekrano kabintis, viskas su juo yra labai gerai. Vairas šildomas, tai ir padarysiu. Aptrauktas soda, todėl malonus lietimui, multifunkcinis. Man labai patinka, kad mygtukai nėra jautrus lietimui, jie yra fiziniai, dėl to valdymas tampa dar paprastesnis. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim tikrai po sąžiningo dydžio dėtuvę, čia tilps ir kažkoks tai gėrimo butelis. Ir dar šiek tiek yra vietos už plasmasės, tik jeigu akceleruosit ir kažkas nukris žemyn, tai reiks tikrai giliai paieškoti. Kairiai vairo pusėje turim labai mažytę dėtuvėlę, ko gero įsidėti raktam ar mažai piniginiai ar kokį nors kortelį. Štai čia per vidurį patogi vieta pasidėti telefonui, vietos išties daug, dvi USB-C jungtis. Tai kažkaip lyg ir norėtųsi, kad čia kartais užsidarytų, pagerintų bendrą vaizdą. Štai čia du podelių laikikliai, dar viena įdomi vieta, kur pavyzdžiui galima įsidėti savo telefoną. Ir mažytė dėtuvėlė, kur telpa raktelis. Bet vėlgi, podelio laikikliai yra dar viena vieta, kur man lyg ir norėtųsi, kad čia užsidarytų ir netrukdytų bendram vaizdui. Porankis iš tikrųjų negilus, nelabai talpus, jokių jungčių čia nėra. Na, o štai ši dėtuvėlė yra iš tikrųjų sąžiningo dydžio. Čia telpa kokios 5, 6, 7 didelės knygos ir dar keletas daiktų. Na, o dabar atsisėdau į galą ir kaip mano kolega sakė, čia truputėlį kamurkė. Sėdynę galima truputį pasislinkti atgal, tai šiek tiek padaugėjo vietos kojoms, bet taip lieka, sakykim, po centimetrą. Atlošą irgi galim truputį pasilenkti prieki arba atgal, čia aišku priklausomai nuo poreikio. Tai, na, plaukai liečiasi prie lubų, bet galva dar prie jų nesispaudžia. Toliau, turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Isofix tvirtinimus vaikiškai kėdutį, kurie sunkiai nusijama, iškart pasimeta ir paskui labai sunkiai užsifiksuoja. Porankė jokio mes čia neturim, bet turim skylę, kuri padeda vežti slides ar šakę. Turim milžinišką transmisijos tunelį, po kabliuką kiekvienoj pusėj ir daugiau kaip ir nieko. Dabar pabandysiu atsisės į vidurį. Na, atvirai pasakius, tai čia važiuot galėčiau, jeigu šoniniai keleiviai nebūtų ypatingai stambus, bet nenorėčiau, kad ta kelionė būtų ilga. Bagažinės talpa 405 litrai ir tikrai nedidžiausia segmente, nes Volvo XC40 turi 50 litrų didesnį, o BMW X1 net 100 litrų didesnį. Dugnas dvigubas, kad parodyti, prieš tai parodysiu, kokius gražius tvirtinimus padarė Audi. Čia
telpa kažkiek kasdien vežiojamų daiktų, bet čia yra rato pataisimo komplektas ir kiti svarbus elementai, tai ko gero daug ko čia nesusidėsit. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, po porą stalčiukų tokių kiekvienoje pusėje. Tuomet turim, iš tikrųjų turėtume turėti 2 kabliukus, bet vienas iš jų kažkur dingęs, tai šį kartą turim tik vieną kabliuką. Ir aišku, turim atsilenkiančias sėdynės, bet jos atsilenkia rankiniu būdu. Patraukus čia vieną virvutę, užfiksuojam, tada lendam, traukiam dar vieną virvutę, gaunam galvą, lendam lauk ir dugnas labai paprastai tampa visiškai lygus. Na, dabar pora šiek tiek dažniau pasitaikančių problemėlių. Kai kurie tokie automobilių vairuotojai susidūrė su vandens prasisunkimu į saloną, dažniausiai dėl to kaltas nesandarus stoglangis. Taip pat pasitaiko problemų su multimedijos sistema. Dalis savininkų minėjo, kad multimedija užstringa ir pradeda veikti tik iš naujo užvedus automobilį. Dabar išvažiavom kelią, pradėkime nuo valdymo savybių ir turiu pasakyti, kad jos yra geros. Automobilio važiuoklė iš tikrųjų turi standumo, o standumo suteikia tokį, na, lyg ir pasitikėjimo vairuotojui, nes važiuodamas dabar netgi slidžiu keliu, posūkė jaučiuosi pakankamai užtikrintas, aišku, prie to prisideda ir geros padangos, ne tik tai standi važiuoklė, bet iš tikrųjų galiu jaustis pakankamai drąsiai, o važiuoklė klauso mano vairu perduodamų komandų. Tai man atrodo, kad tai automobilis, kuris turėtų tikti vairuotojams mėgstantiems vairuoti, o ne tik važinėjantiems iš taško A į tašką B. Kalbant apie komfortą, tai, na, tai nėra minkštas automobilis, bet šiek tiek komforto tikrai yra, nes kelio nelygumai, duobės ar kažkokie kiti netobulumai yra sugeriami, bet aišku, jau prieš gulinčius policininkus teks prisistabdyti. Dabar važiuoja 45 km per valandą, greičiu per gulintį policininką, ne aštru, ir iš tikrųjų visai maloniai per jį pervažiavau, bet prieš aštriuosius jau gulinčius policininkus tikrai reiks stipriai prisistabdyti, nes kitokiu atveju gausite smūgį kėblą. Dar noriu paminėti ir tokį dalyką, kad jeigu išsirinksit S-Line versiją, tai ne visais, bet beveik visais atvejais tas modelis turės standesnį važiuoklę, o tai lems dar mažiau komforto ir aišku dar geresnės valdymo savybės. Ko gero sėkmės formulė, ieškot modelio su adaptyvia važiuoklė, tada patys ją galėsit vienu mygtuko paspaudimu arba pasikėtint, arba aišku susiminkštint, bet kokiu atveju toks modelis jau turėtų kainuoti šiek tiek brangiau. Pavarų dėžė, su kokia važiuojam šiandien, yra automatinė, turi pavadinimą S-Tronic ir turi 7 pavaras. Važiuojant ramiai, su ta pavarų dėžė viskas labai gerai, pavaras jungiamo švelniai ir nejuntamai, viskas lyg ir tvarkoja, bet vienas momentas mane truputėlį erzina, pabandysiu dabar jį parodyti. Sustoju, tai aišku yra starto momentas. Sustoju ir dabar nuspausiu dugną iš vietos ir pažiūrėsim, per kiek laiko automobilis sureaguoja. Taigi, spaudžiu. Ir dabar jau pradėjo dugnuoti automobilis po truputuką. Tai tas atsilikimas nėra milžiniškas, bet yra ir ko gero prie jo reikėtų priprasti nusipirkus tokį modelį. Ir gali būti, kad su dizeliniu varikliu tas atsilikimas būtų ir dar šiek tiek didesnis. Fakto dėlė, tokie modeliai gali turėti 6, 7 arba 8 pavarų automatinės dėžės arba 6 pavarų mechaninę, kurios, na, ko gero dabar jau nerekomenduočiau rinktis. Kas liečia sąnaudas, tai toks automobiliukas su 1,5 litro benzininiu varikliu ima apie 7-7,5 litro 100 km degalų. Ir man atrodo, tai pakankamai optimalus variantas, nes sąnaudos nėra didelės, trauko šiek tiek variklis turi, o ir gamtos nelabai teršia. Jeigu esat ypatingai orientuoti į sąnaudas ir į taupų važiavimą, tai ko gero 2 litrų dizelis turintis tiek pat arklio galių imtų, na, bent jau litrų mažiau. Matomumas priekyje geras, statramščiai siauri, veidrodžiai pakankamai dideli, vidurinis veidrodėlis gal ir galėtų būti truputėlį aukščiau, bet iš tikrųjų bendram vaizdui jis nelabai trukdo. Na, o gale situacija tikrai prastoka, bent jau Sportsback kėbulo turinčiame modelyje galinis langas siauras, man šiek tiek trukdo ir sėdynių atlošai, ir vaizdą matau ne per daugiausiai, ir atvirai pasakius, ir statramščiai pakankamai platus, tai gale situacija ne kokia. Na, o garso izoliacija nėra tragiška, bet nėra kokia tikėtumėtės iš Audi automobilių. Visgi tai yra premium, bet kompaktinės klasės automobiliukas. Tai užspaudus akceleratorių girdėsis variklio darbas, dabar važiuojant per sniegą girdėsi, kaip viskas tikšta iš paratų, o didesniu greičiu važiuodami girdėsi ir vėjo švilpimą.
Taigi, kaip visada tas pats klausimas, ar verta pirkti antros kartos Audi Q3? Žinot, jeigu esat tas žmogus, kuriam patinka vairuoti, ko gero verta? Gal kaina rinkoje šiek tiek ir kandžiojas, bet iš kitos pusės automobilis kokybiškai valdomas, gerai surinktas ir net šiek tiek praktiškas. Bičiuliai, iš mūsų šiandien tiek, ačiū, kad mus žiūrit, nepamirškit užmest laiko, parašyt malonų komentarą ir susimatom kitoje apžvalgoje.